einam pasižiūrėti šiandien pristatytos 11 valandą premjeros Benediktas Vanagas pristatė savo naują automobilį. Akumuliatorių gale su Štil. Turim šiandien unikalią galimybę dalyvauti kartu su Benediktu Vanagu ir jo komanda pristatėme, kur išvydome pagaliau tą intrigą, kuri sekė visą laiką ir kurią mes vis pastoviai bandėme komunikuoti ir sakyti, Benediktas turi naują greičių dėžę, tai ar tai bus naujo automobilio atnaujinimas, ar tai vis dėlto bus naujas automobilis. Štai, kaip matote, už mūsų nugarų stovi naujas automobilis ir visiems labai rūpi klausimas, Benediktai, ar brangiai kainavo? Daugiau negu norėčiau, kad kainuotų, bet technologijos jos kainuoja ir, na, jeigu tu perki naują automobilį, tai kiekvienas naujas modelis, standartinis gatvėje, jis yra brangesnis 2-3%, ar ne, tai šitas automobilis yra brangesnis, turbūt. Nepaskaičiavau, bet kokių 15, gal 20%. Ir, sakykime, ta kaina, kokį pranašumą duodant, lyginant jums su ankstesniu modeliu, kurį turėjo? Žinot, jeigu tu turi automobilį, nu, vat BMW kažkokį, ar ne, ir nori savo BMW padaryti standartinį, kad jisai turėtų 50 arklių galių daugiau. Tai pirmi 50 arklių tau kainuoja, nu, turbūt kelis šimtus eurų. Bet kada tu ateini iki Formulės 1 lygio arba automobilių sporto, tai ta pusė arkliuko gali kainuoti milijardą. Tai čia iš esmės kainos skirtumas ir automobilio greitumas nėra toks didelis, bet automobilių sporte norint pasiekti rezultatus, paskui kiekvienas mažytis žingsniukas, kiekviena pusė sekundės arba sekundės dalelė, to pradeda kainuoti neproporcingus pinigus. Tai kažkaip taip. Ar galima sakyti, kad šitas automobilis yra lengvesnis už prieš tai buvusį modelį? Mes jo nesvėrėm fiziškai, mes tą dalyką pasisversim, bet jis yra gamintas pagal naujesnius reikalavimus. Tie naujesni reikalavimai yra įsigalioja prieš metus arba du ir potencialiai tai vienas automobilis su tokiu varikliu jis gali sverti berods apie kokių 80 turbūt kilogramų ar 100 kilogramų mažiau. Tai kai mes buvom derybose, mums sakė, kad automobilis svers lengviau, dar fiziškai nesam pasisvėrę, tai kaip pasisversim, pasakysim. Kalbant apie naują modelį, vienas iš esminių skirtumų yra tai, kad jo variklis yra pastumtas į saloną ir jis yra daug žemiau. Ką tai duoda? Tai duoda, nu, variklis yra turbūt tokia sunkiausia detalė automobilyje po saugos lankų arba po rėminės konstrukcijos. Antroje vietoje tai tas didelio agregato pastumimas, jisai iš esmės tau subalansuoja automobilį. Lygiai taip pat yra kiti agregatai ir čia yra variklis taip labai žymiai pasvertas, bet ir greičių dėžė yra jau visai kitoje vietoje ir jisai turėtų būti potencialiai, na, lengviau šiek tiek valdomas. Lengviau valdomas prie didelio greičio, prie mažo greičio posūkiuose geriau veikia mūsų prieš tai buvęs automobilis, nes variklis ant priekinės ašies, ar ne, jisai apspaudžia ratus ir tokiu atveju automobilis klusniau suka į posūkius. Tai čia irgi yra tam tikras niuansas, bet taip, prie didelio greičio jisai bus geresnis. Kalbant apie pačią širdį, jį ta pati ar nauja? Variklis yra toks pats, tai yra Lexus RCF 5 litrų V8 arba 8 cilindrų V-formos variklis. Jis yra toks pats, tokio pačio modelio, tik tai šis modelis, naujasis, jis yra sauso karterio. Sausos karteris vadinasi, jis neturi, na, tos alyvos talpos apačioje, jinai yra kitoje vietoje, tai potencialiai jis gali būti šiek tiek galingesnis dėl ypatumų tepimo sistemos. Su naujoju pirkiniu galima sakyti, kad jūs atsidursit Toyota's Gazoo Racing komandos kieme? Mes ir taip buvome per tvorą, nu, kad taip tariant, mes buvom, visą laiką būdavom jų kaimynai, tai išlieka. Mes pasilikome savo identitetą, kitaip tariant, mes sutarėme, kad mes liekame juodai balti, tik tai Toyota Gazoo Racing, tai mes iš esmės ir būsime visiškai šalia jų. Bendrausime daugiau dar negu bendravom, bet patys priėmėm sprendimą būti kaimynais, o ne būti tame pačiame kieme. Baltarusių komanda iš sienos, ar tai kažkokio naujo projekto pradžia, ar kažkoks bandymas, kurio bandysit plėsti savo apetitą ateityje? Na, mes apetito, tai kaip pasakyti, turbūt ir skundžiamės ir nesiskundžiam, tik mūsų apetitas ir rezultatas orientuotas, mūsų nėra tikslas turėti kaip galima daugiau automobilių komandoje, nes kiekvienas papildomas ekipažas automobilis, jisai plečia komandą ir tai yra ir labai daug galvos skausmo tame tarpe irgi.
Tai tokiu atveju reikėtų turbūt pasakyti, kad tas sprendimas buvo priimtas prieš kokius 2,5 metų. Nes tai yra automobilis, su kuriuo mes startavome 18 metų Dakare su komanda. Tai ta prasme, jis yra iškeliavęs į Baltarusiją. Ir dabar galų gale mūsų broliai baltarusai nusprendė keliauti į Dakarą. Ir taip, mes jiems tikrai labai, labai nemažai paredam, bet Dakaro metu tai bus visiškai atskira komanda ir jie netgi atskirai stovės bivake. Mes nebūsime tame pačiame kieme, bet mes padedam jiems dabar daug, nes mes tikrai gerai žinom Toyotas, mes turime detalių tiekimus ir turime daug patirties visokiausios. Tai ir turime tikslą, kad jiems gerai sektųsi. Tai tikrai jiems padedam, bet dabar jie yra turbūt tokie, kokie mes buvom kokiam pirmajam ar antrajam Dakare. Tai kaip pasakyti, mes tokie buvom didelėm akim ir ne iki galo žinantis, ką daryti. Mūsų komanda dabar jau tokia, kaip pasakyti, turbūt truputį ramesnė ir turinti daugiau galimybių, tai mes nelabai galime. Nu, mes galim jiem padėti, bet tai jiem tiesiog fiziškai visi sprendimai kainuotų labai brangiai. Tai jie dar to kol kas savo negali leisti. Pasikeitėt automobiliais, galima sakyti, pats įsigijot naują automobilį, Edvinas pasiėmė seną automobilį, o kur dingo Edvino automobilis? Edvino automobilis yra bazėje mūsų ir gal kas nori pirkti? Aš dar, jo, jeigu kažkas nori įsigyti automobilį arba lenktyniauti, tai prašom, iš esmės mes galime apie tai išnekėti, bet aš labai galiu būti nesutikras, jeigu nespėja grįžti mūsų automobilį, gali būti, kad aš su juo startuosiu Rusijoje žiemą, bet čia tokia potenciali galimybė, bet tą automobilį kitame sezone nori startuoti su juo Estas, jisai nori būti mūsų komandoje ir potencialiai mes, kaip ir sakyt, turime jam planą, kokį jisai turėtų daryti, tai ketvirtadienį mes turėsime testus ir greičiausiai, kad visi keturi automobiliai, jeigu čia situacija, visi trys automobiliai, jie bus testus. Na ir visiems labai įdomus ir rūpimas klausimas, be dviejų Dakarų legenda. Nes pagal visas Dakaro taisyklės, po 10 Dakarų sportininkas įgauna legendos statusą, o galbūt net ir anksčiau. Ką darysim, kai Lietuvoje turėsime 2 legendas? Aš tai nežinau, man tai tiesą pasakius, tas faktas nei kiek nėra svarbus, nes kiekvienas Dakaras yra šiaip unikali galimybė su savim susipažinti. Tai ar tai yra 10, ar tai yra 11, ar tai yra 15, žiūrėkit. Nani Roma, ne? Aš tiesiog nežinau, kiek kiti startavo, bet Nani Romos atsimenu, 25 Dakaras. Apie ką mes čia kalbame, ne? Aš su 8 slėpiuosi, ar ten su 10, ar su 11, bet kuriuo atveju pas tą žmogų yra daugiau negu dvigubai daugiau. Tai, man atrodo, legenda yra ne popieriukas, kurį tu gauni, o legenda yra arba tu esi asmenybė ar ne. Sakysim, turbūt apie tai, aš taip padinčiau, bet tuzinas yra gražus skaičius ir turbūt 10 Dakarų iš esmės, kaip pasakyti, toksai, gražus skaičius, kurį tu gali savo kažkur turbūt pasąmonį užsirašyti. Liuks, tai lauksime artėjančio Dakaro, dar daug įdomių dalykų ir niuansų, kuriuos reikia išspręsti prieš išvažiuojant turbūt, kaip ir skrydžiai, kurie truputį tapo kažkiek komplikuoti, bet šis klausimas, manau, sprendžiamas yra, belieka tik tai išmok gyvent burbulę, saugoti save iki išvažiavimo į Dakarą ir pasimatysim Saudo Arabijoje. Tai Dakaras yra šiaip visada apie iššūkius ir čia ne vienaip tai kitaip kažką reikia spręsti, tai taip, stiprybė. Faina, kai tau duoda limitą laiko kažką pasidaryti, bet ką, Dakaras prasideda, ne? Tai jau prasidėjo? Pantukas su didelė puškė ir aš su savo mažąja. Tai važiuojam. Pakalbėjome su Benediktu Vanagu, dabar mums įdomu antras komandos narys, Edvinas Juškauskas, kuris nesenai ką tik įsigijo labai puikų automobilį, kuris 2 kartus važiavo, ne bitąją, ne krašanąją, kaip sako. Teko pačiam išbandyti jau Lenkijoje, važiuojant varžybose su Šarūnu Palioku. Minėjai, kad tai automobilis kaip kosmosas. Kaip manai, dabar jau Dakare esi ne naujokas, jau valgęs truputėlį ir šilto, ir šalto, nes buvo niuansų su prieš tai buvusiu automobiliu. Kaip manai, koks potencialas yra po šio variklio gubto? Gal iš tikrųjų to potencialas yra tame, kad galbūt patikimesnis automobilis. Greičio yra nam automobiliai man užteko, kadangi aš dar tos automobilius turiu pats daugti, vis tiek pas mane ta patirtis autosporto yra nedidelė. Tai iš tikrųjų, ko džiaugiuosi iš to automobiliu, kad jis yra patikimas, patikimesnis ir iš tikrųjų labai, labai pavaldumas jo geras. Lenkijoje teko man įsitikinti, kiek
ant kiek jisai smagiai valdosi. Tai, nežinau, dar aišku, prie jo tik tais priprasiu, ten buvo tik 300 km iš tikrųjų greičių ruožo, tai sąlyginai nėra daug, palyginus su Dakaro. Tai aš manau, kad taip jau kokioj trečioji dienoj Dakaro, manau, kad visai jisai man prisišildysiu šį. Padangų atsargų normaliai? Jo, šį kartą ruošimės dar daugiau, tai ir dar daugiau padangų imam. Kadangi praeitais metais tos padangos ėjo, kaip nežinau, kad... Karštos bulkutės. Karštos bulkutės. Iš tikrųjų turim, nu, ruošimės pakankamai neblogai šitam. Testavai ir bandėjusi save su Šarūnu Palioku ir vis dėlto galutinai sprendimas vėl krypo į Aisvydo Paliukėno pusę. Čia galbūt net ir pavardės saskami, Paliokas, Paliukėnas, vis tiek įdomu. Bet kaip pačiam? Aisvydas turbūt galbūt didesnis garantas tos sėkmės yra negu Šarūnas, ar kaip pats man? Ne, iš tikrųjų šie metai buvo tokie įdomus, nes planavosi daug prasivažiuoti, bet gavosi iš to plano, kad vos keletą varžybų įvyko iš tikrųjų. Tai su Šarūnu irgi iki galo nespėjom pasitikrinti, ta prasme, viens kito. Tad po Lenkijos iš tikrųjų komandą priėmėm sprendimą, kad lieku su Aisvydu, ta prasme, nes su Aisvydu iš tikrųjų pakankamai daug kelio nueita. Tai ir viskas labai gerai mums su juo gavosi, tai judėsim toliau su Aisvydu. Gyvenimas sako, kad tamsta yra susijęs su lėktuvais ir dabar, kai turkišai atšaukė visus skrydžius ir Benediktas negirdė, tai kaip čia lėktuvo nesorganizavot? Į kur? Nu, į Saudo Arabiją. Tai iš kur nežinai, kad dar nesorganizavot? Privadžetas, o ne? Ne, jokavim iš tikrųjų, tai dar nėra aiškios tos detalės iš tikrųjų, kaip skrisim ir su kuo skrisim. Tai čia dabar... Planuot, ar skrisim, dar galime, Jo. Čia iš tikrųjų planuot galim savaitę, dvi į priekį, bet aišku, mes viską darom, ta prasme, ruošiamės Dakarui, nesvarbu. Jeigu taip ir atsitiktų, kad jisai neįvyktų, bet viską dėliojam, kad jisai vyks. Jauti tą tokį Dakaro kabliuką jau prarijęs, kad norisi grįžti, norisi į tą vaibą papulti, į tą bivako rutiną, į tuos rytinius atsikėlimus, važiavimus į startą, važiavimus. Ar labiau čia žavi tas gamtos grožis, kurį gauni galimybę pamatyti? Iš tikrųjų, tai būtų dalykai žavi, bet tas pirmas gal daugiau, tas, kad, va, kaip tu sakai, ryte šalta, keliesi, važiuoji, ta prasme, tai gal tas ten, ta emocija, va, viso šito, tai labiausiai mane traukia grįžti atgal. Aišku, traukia ir parsivežti medalis, nes, kai užsidegėm, aš jau iš kartą pačią sekundę supratau, kad aš dar sugrįšiu į šitas kopas. Na, žinoma, svarbiausias yra kaip ir pasiekimo įvertinimas gauti būtent tą medalį, kurie gali sakyti, kad va, štai vienas tiklas gyvenime jau yra pasiektas, nuo toliau lieka ką, aukti ir tobulėti, ne? Taip. Tai su šiuo automobiliu, manau, kad ir jo galimybės yra daug didesnės, manau, vis tiek bus noras, taprautėlį pamačius kažkokią priešininko uodegą, arčiau paspausti, pasivyti, aplenkti, žinoma, viskas suprato, ne? Tai va, šįmet irgi didžiulis mano tikslas, ta prasme, su savim neperspausti, nes automobilis gali, aš galiu paspausti ir jisai važiuos, tai va, norisi rasti tą balansą tarp manęs ir tarp jo, kad ta prasme, aš jį nugalėčiau, ne automobilis manęs. Nu, džiugu girdėti ir belieka tik palinkėti sėkmės, mes tenksimės būti šalia, pasakoti, bus tas Dakaro burbulas, kuris truputėlį ribos mūsų visų galimybės ir judėjimo laisvė, na, bet manau, bivakė vis tiek išeis kažkaip tai pasimatyti ir pasidalinti šviežiausiais įspūdžiais po to, kai jau bus įvaldyta ši monstriška technika ir pažiūrėsime, kokie bus rezultatai 21 metų Dakaro ralyje. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū. Kokie įspūdžiai? Ką, neblogai, žinau, kad atrodo ten graži švari nauja mašina, o... Gal verti lėčiau irgi šis. Kai, ai, o kai važiuos, tai pamatysim. Sako, kad... Svarbiausia, neperdegti, neperkaisti, vertint teisingai savo galimybės ir jėgas. Ir tada automatiškai viskas bus gerai. Na. Mūsų tikslas yra svarbiausia, kad jie visi atvažiuotų iki finišo, nes kuo ilgiau važiuoja, tuo daugiau yra ką papasakoti. O kai yra daugiau ką papasakoti, tai svarbiausia sekti mūsų Facebook'e ir Instagram'e, nes mes ne tik apie juos, bet ir apie užkulisius viso Dakaro galim papasakoti. Ir pasakojam. Ir apie užsieniečius, apie kuriuos Lietuvoje nieks nepasakoja.